nagas turi tiesiai paviršių. Viskas eina tiesiai, nėra jokių pakelimų, nėra apekso aukšto, tai yra modernus modeliavimas. Ir modernus modeliavimas turi arkų, pačių arkų procentų daug daugiau negu klasikinis modeliavimas. Pavyzdžiui, čia pakankamai trumpas kvadratas jūs matote, taip, kurį galima sumodeliuoti su viršutinėm formom. Ir jeigu mes čia nupiešim liniją, taip, kad suprasti, kiek čia yra procentų arkas, tai aš jums tiesiai šviesiai galiu pasakyti, kad čia yra apie 40% nuo arkas. Tai yra pakankamai daug, o klasikinis modeliavimas А ну теперь скажи еще раз что-то. Раз. Скажи. Что не пишет? Taip, ar girdit ar negirdit, nuo to mes viską sutvarkysim ir judėsim su viskuo. Я просто чата, вообще все, что они пишут, я его даже не вижу. Ну, это для меня. В конце что пишет? Так, теперь давайте слайды. Nu ką, vėl tikrinam ryšį, gerai? Ir tęsim. Tai jis? Gerai, žiūrėkit, dabar ką mes matom, tai girdi dabar 3 mergaitės, o viena negirdi. Tai gali būti todėl, kad neįjungtas yra mikrofonas. Neužmirškit, bus įrašai. Tai va, kas negirdi, tai nepergyvenkit. Arba bandykit ten pas save programėliai toj įjungti mikrofoną. Taip, pastatykit pliusiukų ir mes su jumis varom toliau, gerai? Taip, tai mes su jumis kalbam apie tai, kad modernus modeliavimas yra ir yra klasikinis modeliavimas. Pastatykit pliusiukų, gerai, jeigu girdit, jeigu viskas yra tvarkoj, tai visi tada kompiuterių, tokių 20 čia papliusiukų. Taip, ir dar kartą tada aš pakartosiu, gerai.
kad modernus modeliavimas tai yra, jaunis čia skrusėjo, neslaišat plius. Jeigu girdit pliusas, jeigu negirdit minusas, tada mes dar toliau galvosim, kaip varom toliau. Gerai? Modernus modeliavimas čia yra, kada apeksas ir galiukas yra ant vieno lygio, taip, jie yra tiesūs tie nagai ir pati arka yra labai ryški, labai tokia, gaubta, taip, ir procentų nuo tos arkos yra labai daug. Kaip mes galim suprasti su jomis procentų? Va taip, mes piešiam liniją nuo vieno šoninės apatinės, nuo kito šoninės apatinės. Mergaitės, kas nežino, kaip vadinasi šitą šonai, taip, kad nebūtų pas mus paskui nesusipratimo, tai jie vadinasi šoninė apatinė linija. Gerai? Mes vedam tokią tiesią liniją ir tada mes matom, galim su jumis įsivaizduoti ratą kaip mokykla ir suprasti, kiek yra procentų nuo arkos. Va čia, pavyzdžiui, modernus modeliavimas, tai čia yra apie 40 procentų nuo mūsų arkos. Taip. Toliau, klasikinis modeliavimas. Klasikinis modeliavimas. Tai kada pas mus apeksas yra aukštesnis, o galiukas eina į čiut-čiut žemyn. Todėl neišeina tiek daug padaryti arkos, bet ten viskas yra logiškai ir klasikinis modeliavimas nebeturi tiek arkos. Tiek daug gaubtos arkos. Ir klasikiniam modeliavimą arka yra kažkur, pavyzdžiui, jeigu padaryti tokį pat kvadratą, tai būtų jinai ant tokio ilgio 30 procentų. Galiu iš savo pusės pasakyti, kad kažkada aš galvodavau, kad modernus modeliavimas čia yra viskas, tai yra tobulybės, bet realiai mano gyvenime aš taip susidūriau su to, kad ne visi nori tų modernių nagų ir ne visi nori tos klasikos. Ir yra klientai, kurie renkasi arba tą, ir realiai
My Little Pony game. There's some paper. Opening from this side. It's Merlin Pinkie Pie in a teacup. Woohoo! Merlin Pinkie Pie. I need Pinkie Pie. Guys, the last sample. He's going to be unblemished. Look at all of these candies we pulled out of her belly. Taip, dabar girdit gerai? Tai nieko nespaudžia, girdžiu kažkokią mergaitę angliškai kalbančią. Dabar girdim. Girdi, aš dabar jūsų taip pat girdžiu, bet nieko tada. Girdit gerai? Taip. Aha. Gerai. Tada paliekam taip, kad tai išeina, jūs nieko ir negirdėjote, ne? Tai geriau tada pakartoti ir taip bus geriau, ne? Gerai, tada kartuojam. Taip, formelės mes su jumis žiūrėjom. Žiūrėkit, grįžtam dar, kad egzistuoja modernus hierarchinis ir klasikinis modeliavimas. Ir nieko negirdėjom. Jo, tada žiūrėkit, visi mikrofonai dabar įjungti, todėl jūs man dabar eterėje nieko nesakote, tik tai bandykit rašyti gerai, nes aš tada visų garsų iš karto girdėsiu. Visų balsų. Ir mes dar kartą viską pakartuosim. Taigi, dirbtinių nagų architektūra yra nagai, kurie yra modernus, archinis modeliavimas ir yra klasikinis modeliavimas. Kuom skiriasi modernus ir klasikinis modeliavimas? Jie skiriasi tom, kad modernus modeliavimas apexas yra tiesus kartu su galiuku. Apexas ir galiukas, taigi viršutinė arka, jie yra ant vieno lygio. Taip, kaip mes galim dabar tai suprasti, vat matom ant šito slaido, mes matom, kad pas mus viskas eina tiesiai. Taip, tai yra modernus modeliavimas. Taip pat modernus modeliavimas skiriasi nuo klasikos. Tuom, antras dalykas, kaip mes galim suprasti, kad čia yra modernus dalykus. Skiriasi tom, kad arka labai yra gaubta. Pavyzdžiui, čia yra nagas, sužiūrėkit, jisai pakankamai yra trumpas, tai yra dviejukas ant trejetukas arba trejetukas ant formelės ir nagas trumpas. Bet žiūrėkit, kokia labai yra aiški arka. Tada mes čia nupiešiam liniją nuo vienos šoninės apatinės paralelės. Žymėkit savo, čia yra šoninė apatinė paralelė, kuria eina tiesiai nuo įaugimo taškų iki laisvo krašto, jinai vadinasi šoninė apatinė paralelė. Kad mes su jumis kalbėtum ant vieno lygio, taip, kad mes bendrautum su mumis profesionaliai, taigi pradedam liniją tiesią nuo vieno šoninės apatinės iki kitos šoninės apatinės paralelės ir ką mes su mumis gaunam vieną tiesią liniją, kurią parodo, kiek procentų yra arkos. Taip, kaip matematikoje. Ir mes čia galim pamatyti, kad mano arkytė yra virš 40 procentų, yra labai gaubta. Čia migdolas, jisai turi kitą formą arkos, bet vis tiek jisai yra pakankamai gaubtas, tai yra taip pat apie 40 procentų nuo arkos. Grįšim čia, o klasika, klasika turi apeksą aukštesnę ir galiuką žemesnę. Tai nėra klaida, tai yra normaliai ir labai daug klienčių, kurie nenori tokių nagų, kurie daro dabar visas jaunimas, tų meistrų, kurie ten, nežinau, kamera, kas neseniai praėjo mokymus, tai dabar mokyklos visos mokina tik tai daryti tų arkinių nagų. Vėl iš mano praktikos ne visi nori, ypač jeigu jūs esat meistrai, kurie yra iš United Kingdom, arba ten, iš kitų šalių, tai aš jums galiu pasakyti, ten
klientai nelabai nori tų arkinių nagų, prie kurių jau priprato Lietuvoje. Todėl meistras privalo būti universalas, jis turi daryti ir tą, ir, kaip sakom, žinot, už ką moka, tą ir darom. Taip, klasikinis. Gerai, dar žiūrėkit, pasakykit man čia apie pliusiukus, minusiukus, ar vis žino, kas ir kur randasi apeksas. Nes yra dar vienas slaideris pas mus, slaidas, kur mes su jumis, žiūrėkit, plius, taip. Ar Agneta žino nagai, kurie auga tiesiai, anihagrifiniai, augantis. Taip. Jau girdim. Gerai, visi žino. Super, kad tai tada aš nekartuosiu, man svarbu žinoti, atkreipti dėmesį į tai, kad kur turi būti apeksas pas kiekvieną šito tipo nagų. Nagas augantis tiesiai, anihagrifuozinis nagas, anihagrifinis ir augantis aukštin. Todėl, kad tie apeksai yra ant skirtingo lygio ir ant skirtingos taško. Yra meistrų, kurie sako, kad šitiems, ne visiems tipams nagų galima pritaikyti viršutinių formelių. Aš nesutinku, taip galiu pasakyti, kad nagams, kurie auga aukštien, yra pakankamai sunku pastatyti, nes jūs statot formelę, o jie atsistoja. Tai tada mes su jumis darysim jogą, kaip aš jų vadinu, ir mes su jumis kartu dirbsim, tai nieko tokio. Tai visiems šitiems tipams nagų mes su jumis galim pritaikyti viršutinių formų. Taip, toliau, ką mes su jumis galim padaryti su viršutiniam formelėm? Realiai belenką, realiai bet kokią formą iš tų, kurie yra va čia išvardinti, išskyrus tik tai labai ilgą formą. Kol kas viršutinio formelių labai ilgų neegzistuoja. Aišku, ten galima, žinot, mes Sovietų Sąjungos vaikai, mes galime iš bet kokio ten sugalvoti, ten priklijuoti vieną kitą tą tipsą ir prailginti tų nagų iki begalybės. Bet aš manau, kad galima nusipirkti formelių ir padaryti tų nagų, kurie skaitosi show class, kurie skaitosi konkursiniai. Tai visas, kas susijęs su formom, kurie yra salon, tai drąsiai gali daryti su viršutiniam formom, pasakosiu, kaip toliau. Taip, šitas pas mus paveiksliukas yra tiems meistrams, kurie yra pradedantieji ir kurie nelabai supranta, kaip galima suprasti, ar nagas auga aukštyn, ar jisai auga, kaip jisai auga. Pažymėkit savo, kas nežino, nes visur mes praeinam skirtingų apmokymų, taip ir visi žinios skiriasi. Nagas, raudonasis pirštas, jisai visą laiką yra vanagas. Vanaginės augantis žemyn nagas, čia visą laiką. Beveik visada, bet čia ne 100%, bevardas augantis arba tiesiai, arba į viršų. Labai mažai žmonių yra, kam bevardis yra augantis žemyn. Čia yra pažymėta, žalias, čia yra bevardis, o čia yra vidurinis tas nagas. Baltas, čia ne baltas, čia skaidrus, yra vidurinis nagas, o čia yra bevardis. Tai jūs matot, kad vidurinis nagas, šitas skaidrus, jisai žemyn auga daugiau negu žalias. Kaip aš tai suprantu? Yra vidutinė nago linija, kurią mes pravedam šitų va čia. Ir jų iš tikrųjų tų vidutinių nago linijų jų yra 2. Gerai? Viena yra ant viršaus, kita yra iš apačios. Ir mes pravedam su jomis tam, kad suprasti. Kada mes ją vedam, tai kaip krenta mūsų galiukai, taip mes galim suprasti, kaip auga mūsų nagas. Jeigu galiukas nekrenta, eina aukštin, šoninė apatinė paralelė eina aukštin,
galiukas viršutinė arka eina aukštin, tai reiškia nagas yra tramplinas. Čia tiems, kas nežino, kokie tipai nagų ir kaip jų skirti iš vis. Dėl to, kad vėl dar kartą sakau, pas mus yra skirtingas lygis apmokymų, todėl aš į tai kreipiu jūsų dėmesį. Toliau, dėl viršutinių formelių mes su jumis spausiam. Taip, ir ką mes tai darysim vėl. Čia mes darysim dėl to, kad nagai jie taps tvirtesni, dėl to, kad viduje atsiras daugiau arkos. Ir dar vienas dalykas, mūsų klientai jau priprato, kad turi egzistuoti viduje arkytė. Vėl, kas nebuvo mano apmokymas, aš buvau skirtingose šalyse ir ne visur nori su tom arkom. Realiai yra šalių, kur žiauriai nepatinka joms arkos. Ir aš, pavyzdžiui, rodžiau su arkom ir jie man paskui pasakė, viskas yra gražu, bet mes tokių nagų nenešiosim, todėl kad mes valgom su rankom, tai yra iš vis kitoks kontinentas mano kurso buvo. Ir visi ryžiai bus iš apačios mano tų arkų. Tai, matot, yra taip pat skonio reikalas. Bet dėl to, kad mes gyvenam Lietuvoje ir mes vis tiek dirbam Lietuvos rinkoje, mes pripratom, kad turi būti tos arkos. Gerai. Skaidrus akrygėlis, jeigu jūs turit, jisai spaudžiasi ant 20 sekundžių. Ir kas nežino, kuo daugiau pigmento yra akrygėlė, tuo laikas spaudimas sutrumpėja. Skaidrus akrygėlis spaudžiasi ant 20 sekundžių. Rožinės, pavyzdžiui, iš mūsų kompanijos vadinasi Milky Way, tai ten pigmentų nėra tiek daug. Jisai spaudžiasi kažkur ant 20-30 sekundžių. Vėl priklauso nuo jūsų kiekio. Ir skaidrus kamufliažas. Ką aš turėjau omenys, labai šviesus kamufliažas. Tamsus kamufliažas ir baltas, jie spaudžiasi kažkur 30-40 sekundžių. Čia yra svarbus dalykai. Taip pat spaudimas priklauso nuo jūsų lempos. Pas mane lempa yra 90 vatų. Jeigu pas jūs yra čiut mažiau vatų arba jūsų lempa yra senesnė, tai jums reikia tada pailginti spaudimo laiką, dar padžiovinti, dar papolimerizuoti. Toliau dar mergaitės. Aš dabar daug pasakoju, jūs vis tiek bus įrašai ir jeigu kažką jūs neprisimenat arba nesigauna, jūs galite grįžti prie įrašų ir dar kartą pakartoti. Dar koks svarbus dalykas, kuo daugiau jūs dedat blizgučių ant viršaus, nes mes šiandien su jumis darysim dizaino, tuo daugiau jums reikia polimerizuoti. Pavyzdžiui, yra pas mane dizainas, kur aš ant viršaus dedu cat eyes gelinį laką. Tai galiu pasakyti, kad kamufliažas, skinas, kažkur spaudimas 40-50 sekundžių. Nes skaitais nepraleidžia tiek gerai spindulių, kaip pavyzdžiui, skaidrus kažkoks pagrindas. Ar su tuom viskas yra aišku, dėkit man pliusiukų, minusiukų. Ar kol kas viskas su spaudimais yra aišku? Laukiu jūsų pliusiukų. Taip, gerai, su tom yra aišku. Čia yra keletą variantų, ką mes šiandien su jumis galim padaryti. Taip, matot, čia yra, taip, kabuto pomomonada. Taip, mergaitės, kas ką tik prisijungia, bus įrašai, galėsit kartuoti, žiūrėti manęs, aš jums dar nusivosiu. Žiūrėkit, va čia yra dizainai, su tais blizgučiais galima tiek daug žaisti, galima pripaišyti belenką ir iš tikrųjų tai yra dabar trendas. Tai yra madinga, pažiūrėkit, labai daug dizainų, kurie yra Instagrame, aš labai žiūriu Instagramą ir tai yra ant mados. Mada grįžta, mada turi savo ciklus, taip, su tokiais dizainais aš dar pradėjau prieš 13 metų.
paskui mes darydavom tik prancūzus, tik prancūzus. Taip, ką reiškia jūsų smailikas, ar viskas yra tvarkoj pas jūs? Kažkada darydavom tik prancūzus ir dabar vėl mes grįžtam prie va tokių nagų. Taip, toliau, kaip padaryti vienodo ilgio nagus, dar jums reikės, čia nebūtinas dalykas, bet jums dar, kada galėsit, nusipirkit savo markerį, žymėklės čia vadinasi, nusipirkit savo markerius, jums bus paprasčiau dirbti, paskui aš pasakosiu taip. Stiliai, su kurių mes galim ir kaip mes galim su jumis dirbti iš vis su viršutiniam formom. Taip, vėl nebegirdžiu, atsibuosit, vėl nebegirdit, žiauriai. Опять говоришь, что не слышит. Что с этой платформой? Laura, пабандикит vėl įeiti ar perkrauti. Taip. А теперь? А dabar? Вот это Йовита тоже теперь не слышит. O kitos girdi? Mes praeitų kursą darydavom ant YouTube platformos. Bet su YouTube buvo taip pat yra sunkumų dėl to, kad, pavyzdžiui, jeigu internetas kažkur blogai, tai YouTube'as labai suprastėja pats paveiksliukas. Ir YouTube'as neduoda galimybės rodyti slaidų. Tai todėl pabandom, tik su šitą Zoom platformą. Pažiūrėsim, kaip viskas veiks. Jeigu kažkas kažką negirdi, tai, bus įrašas. Gerai. Su viršutiniam formom galima dirbti ale natural stilės ir ale dirbtiniai nagai. Natural stilės čia kada jūs labai plonai uždedat spauskit ant visko. Taip, dedat ploną sluoksnį labai į formelę, akrigėlių dedat ant nago, čiut didžiuojat laisvą kraštą ir ant viršaus dedat rabarį. Tai va toksai stilius vadinasi tipo ale natureli, aš jį pavadinau, kada, pavyzdžiui, jums tik tai reikia užlakuoti nagus geliniu laku ir klientas nepageidauja labai, tokios stiprios architektūros. Natural stilis, va tokiu būdu, tai garsas, tai vėl dingsta. Врешу пропадает постоянно у этой, у Лауры. Звук пропадает. Ай. Taip, vėl mes pabandom pajungti kitą. Dar žinot, kodėl gali būti su garsu? Gali būti su garsu dar dėl interneto trūkumų. Jeigu, pavyzdžiui, žiūrit ant mobilųjų, aš dar girdžiu. Čia tai prikolai, jo. Gerai, natural stilius. Natural stilis, čia kada akrigėlės dedasi plonai, paskui ant viršaus rubber bazė. Čia tokį variantą galima naudoti tada, kada klientas
nori, kad nagai nešiuotųsi, ir grįžta kas 2 savaitės. Kada klientas nori grįžti, kaip mes dabar karantinė, tai iš vis neaišku, kada grįžti, tada reikia daryti dirbtinių nagų. Tada pas mus nagai laikosi jau tvirčiau. Laikosi iki 4-5 savaičių, kaip paprastai arkiniai nagai. Taip, taip dedasi pas mus formelė, taip, ir kokiu mes iš karto su jumis matom problemų. Čia formelė buvo uždėta, matot, čia yra per didelis sluoksnis akrigėlio, mes šiandien su jumis dirbsim, aš iš karto pasakoju, kas gali būti, ar viskas aišku kol kas. Didelis sluoksnis akrigėlio, o čia formelė yra o čia yra, o kitos, žiūrėkit, Laura, matau, kad nieko nemato. Negirdi. Audronė, Agneta, jūs girdit? Jovita dabar mato? Nemato, girdi? Agneta girdi. Taip, matot. Значит, у нее что-то с интернетом. Все слышат, и не слышат, значит, у нее проблема. Taip, kurios negirdi, perkraukite. Aha. Gerai, tada aš pasakoju, gerai, nes išeina pusė mato, girdi, pusė negirdi, tai reiškia yra problema ne iš mūsų pusės. Žiūrėkit, mergaitės, žymėkit savo iš karto, kad per daug buvo pridėta medžiagos prie kutikulos ir neteisyklingas pasirinkimas formelės. Jinai buvo per maža. Jeigu jūs taip padarysit, tai nėra ten siaubingos klaidos, jūs nenumirsit, ne. Aišku, šitą dalyką galima išdildžiuoti, o čia galima pridėti, bet čia yra viena iš klaidų ir jums teks paskui čiučiut daugiau skirti tam laiko. Pagrindinės klaidos, per daug medžiagos, bet aš jums jau parodžiau, bet per daug medžiagos gali būti dar, žiūrėkit, dar gali būti, jeigu jūs iš vis pridedat ir šitoj zonoj per daug medžiagos, jūs tada prispaudžiat ir čia išlenda blynas. Ir tada labai yra sunku išdildžiuoti šitoj zonai. Arba yra per daug medžiagos, jūs neprispaudžiat ir tiek, labai daug yra ant pačios architektūros, jums teks dildžiuoti. Tai yra taip pat problema. Taip, toliau, žiūrėkit, arti kutikulos medžiagos kilimas. Čia aš jums ir parodžiau. Per plonas, nestiprus uždėjimas pačio akrigėlio. Mergaitės, kada manęs klausia, kiek reikia uždėti, tai aš jums galiu atsakyti, viskas priklauso nuo jūsų ilgio būsimo nago, taip, ir priklauso nuo tos formos, kurią jūs darot. Bet pats pagrindinis dalykas, kad čia storumas per stresą, jūs turite įsivaizduoti, kada jūs dėsit formelę, jisai turi būti toks pat, kaip ir pas jūs, kada jūs darot paprastų nagų. Ne paprastų, o tų, kurie yra su paprastom formelėm. Kiekis viduj turi būti vienodas. Realiai vienodas. Gerai, toliau. Trūksta šonuose, taip ir palei kraštus. Trūksta šoninės apatinės paralelės. Aš kaip jums ir sakau, čia galima dėdėti. Ir pas mus taip ir bus, kada mes arba neteisyklingai išsirinksim formelę, arba žymėkit savo, kada trūksta šonuose. Pirmas, neteisyklingai išsirinkta formelė. Antras, nedaspausti nagai. Pas jūs, kada jūs spaudžiat, pasileidžia tie šonai. Tai kada nagai yra nedaspausti, taip pat trūksta šonuose. Arba pas jūs bus tokios formos, kur tai neskaitosi klaida. Pavyzdžiui, forma nagų
kada nagai patys natūralus auga į viršų, tai vis tiek čia trūks ir vis tiek jums teks dadėti. Tai va tie 3 pagrindiniai dalykai, kada trūksta šonuose. Ir jums reikia dadėti. Taip, dar viena klaida, kada neatcentruoja, kaip aš sakau, nėra centravimo palei centrinę piršto liniją. Mes žinom, kad yra pas mus, žiūrėkit, va čia yra centrinė piršto linija, taip, ir va čia yra centrinė piršto linija. Ir jums būtinai ją reikia ir ten reikia atžymėti savo. Kas nebežino, kam sunku, paimkit jūs, va dabar, mes modeliukų net neturim galimybę su jumis kviesti. Jūs vis tiek dirbat ant savęs. Nupieškit, paimkit markerį, rašiklį, nupieškit savo, kad būtų jums paprasčiau čia linija ir va čia linija. Tada jums bus daug paprasčiau pastatyti formelę. Dar žymėkit savo. Rodomasis pirštas, jisai, iš tikrųjų jisai pats sunkiausias. Va dabar pasižiūrėkite savo rodomąjį pirštą, jisai ne tik yra vanagas, bet jisai yra dar problematiškas, kad labai daug kam kreipia, krivai yra pati plokštelė. Tai ne tik, kad falanga yra kreiva, taip, ne tik, kad falanga yra kreiva, bet ir dar pati plokštelė išvažiuoja į vieną šoną. Jūs tai galite pažymėti ir tai yra taip pat svarbus dalykas, kada klijuosit formelę. Taip, toliau žiūrėkit. Šiandien pas mus yra kvadratas, taip, tai dar kartą praeisim su jumis kvadrato architektūrą. Viena paralelė, kita paralelė, logiškai kalbant, čia yra 2 paralelės. Tai yra šoninės paralelės, taip mes jų vadinsim šoninės paralelės. Neužmirškit, o iš apačios yra šoninės apatinės. Paskui čia mūsų galiukas, taip, jisai taip pat turi eiti 90 laipsnių kampų palyginus su tom paralelėm. Tai yra kalbant apie kvadratą. Taigi, kada mes su jumis dildžiuosim, mes pradedam su jumis, dėl to, kad čia pas mus yra vaizdas mūsų kvadrato, tai yra pas mus patys pagrindiniai dalykai. Todėl mes žymėm savo, pirmas mūsų žingsnis, mes dildžiuosim laisvą kraštą. Antras mūsų žingsnis, žiūrėkit, mes dildžiuosim su jumis šoninė paralelė ir taip mes duosim vaizdą. Jūs realiai pamatysit, kad su viršutiniam formom jūs iš karto padarysit jau visą vaizdą. Taip, žiūrėkit, va čia nagas iš tikrųjų nebuvo su viršutiniam formom padarytas. Čia buvo paimta nuotrauka iš paprasto išliejimo. Taip. Aha. Gerai, paskui trečias mūsų žingsnis. Vat matot, čia mano mėgstamiausias angaliukas. Mes dirbam šalia kutikulos ir žiūrėkit, kaip yra įdomi. Jeigu tai būtų viršutinės formelės, ne viršutinės formelės, o paprastas įliejimas gėlio, ir jeigu jūs norit ne klasikinio tipo modeliavimo, arba neteisyklingai pastatėt formelę, jums tada reikia paimti tokį angaliuką, matot, toksai būgnas, ir dirbti, padaryti nuo apekso iki galiuko, padaryti tiesą liniją. Jeigu jums patinka jūsų viršutinis vaizdas, nes jūs jau padildžiavo 3 žingsniai, jums nereikia to dildžiuoti. Ir mes šiandien taip darysim, kad mes nebedildžiuosim taip. Tai dar kartą, pas jūs yra labai daug variantų, kaip jūs galėsite dildžiuoti. Galima dildžiuoti tik tuos 3 žingsnius, o galima dadėti, kas labai mėgėjas tokios arkinio tipo modeliavimo, arkinio stiliaus modeliavimo, tai galit daryti tą tiesę liniją. Toliau, jeigu jūs darote tą tiesę liniją, tada atsiranda dar vienas judesis.
nuo šono iki šitos, nuo apekso iki galiuko, jūs taip surinkat. Žiūrėkit, bet kas yra gerai, jeigu jūs dirba su viršutiniam formom ir padarot pirmas, antras žingsnis, trečias žingsnis ir nedarot šitą žingsnį, jums nėra šito žingsnio. 6 ir 5. Ir mes taip ir darysim. Jūs ant to taupysit kažkur apie 15 minučių dildžiavimą. Jūs iš viso viršutiniam formom sutaupysit kažkur valandą jūsų, realiai. Ir aš jau galiu jums pasakyti, kad aš jau pastebėjau, kad realiai aš užtrunku daugiau su sunkia kutikula, kada aš darau manikiūrą, negu užtrunku su dildžiavimu. Ir galia visiems jūsų tipams jūs dildžiuojat šoninę apatinę paralelę. Jinai turi būti arba paralelė viršutiniai linijai, arba jeigu mes darom klasiką, jinai gali būti kaip ant nuotraukos, taip gali atrodyti. Čiut, matot, galiukas nuvažiuoja apačią. Tai nėra jokios problemas. Mūsų vaizdas bus toksai. Mes padarysim vaizdą tokį. Čia yra darbų iš tikrųjų jau kursų tų buvo 2 grupės, jos buvo labai didelės tos grupės ir jų darbai yra tokie. Tai mergaitės, iš mano pusės jūs gausit ne tik žinių, bet ir dar tokią nežinau, kad iššūkį, taip, spaudimą darysiu ant jūsų, kad jeigu kitos padaro, tai kodėl jūs negalit padaryti. Va čia jums pavyzdžiai, kad čia yra pirmos dienos iš kitų mergaičių, jų yra labai daug, pas mane Instagrame ten yra nuoroda atsiliepimai ir ten yra žiauriai jų daug. Aš tik tai keletą pridėjau, čia yra iš jų darbų. Taigi, viskas yra įmanoma ir nereikia sakyti, kad nieko nėra neįmanoma. Viskas bus tvarkoj. O šiandien mes su jumis darom tokį dizainą ir aš pradėsiu daryti ant savęs. Gerai, perjungiam kamerą. Ir aš jau rodysiu jau ne slaidai. Taip, камера. Хочу приблизить, а не могу. Taip. Dabar jungiam kamerą. Ir po šiandienos pamokos dar kartą jums priminsiu, jūs turit 2 mėnesius drąsiai galit siųsti man darbų. Kaip jūs galit siųsti man darbų? Jūs siunčiat man ne kiekvieną jūsų žingsnį, nes jeigu jūs man siūsit kiekvieną žingsnį, kokius zoom паскот, kas čia yra paskot? Дай эту ссылку. Žiūrėkit, pas jūs bus dar kartą 2 mėnesiai, kad jūs man galite siūsti. Kaip mes siunčiam? Visą gatavą jūsų darbą jūs siunčiat. Tik tai padarykit keletą nuotraukų man, kaip jūs pristatot formelę iš visų pusių. Gerai? Nes būna taip, kad mergaitės, kada man siunčia savo darbų, kada man mergaitės siunčia, jie siunčia kiekvieną etapą ir laukia. Aš realiai galiu būti, pavyzdžiui, neprijungta prie to, o jūs sėdėsit ir lauksit manęs. Padarykit pilnai darbą, tik tai pafotkinkit. Ir aš tada ant jūsų nuotraukų galėsiu, aš turiu specialų rašiklį, ir aš ant jūsų nuotraukų specialiai paskui jums rašau ir padedu jums komentų. Kaip jūs siunčiat man darbų? Arba e-mailas, arba dar pats geriausias variantas, greičiausias, tai yra WhatsAppas. Aš jums dabar, mano asistentas rašo WhatsAppą mano, moj numer WhatsApp, rašo dabar mano WhatsAppą, kas nenaudoja WhatsAppą, krauna savo WhatsAppą.
Taip, tai nėra problemas, arba toks pat numeris yra Viberis, bet man, asmeniškai geriau su WhatsApp, aš pripratau. Ir siūskit man darbų. Taip, ką, pradedam ruošti, taip, pradedame su jumis ruošti. Dezinfikuojam rankytes. Dezinfikuojam rankytes. Taip. Jeigu jūs norit, kiek iš vis reikia darbų atsiskaitimui? Darbų atsiskaitimui kiekvieno darbo po vieną nagą, o vieną dieną iš kažkurių bet kokių jums reikia padaryti nors 4 nagų. Tai dar kartą, jūs turit man, kad gauti diplomą, matot, aš griežta mokytoja, tokia, pratyvna aš. Man norisi neduoti paprastą diplomą. Paprastą diplomą mes duodam, kada, pavyzdžiui, yra maratonai, tai jūs matėt, ten galima gauti paprastą diplomą, nieko nedarant, tik tai ateini, sumoki 5 eurų ir gauni diplomą. Čia mes su jumis papuolam į kursą, tai todėl mums reikia normaliai su jumis dirbti. Tai dar kartą išeina iš kiekvienos dienos po vieną nagą, o viena diena pasirinkimui, возьми telefon, наверное. O vieną dieną iš pasirinkimas, jūs padarot 4 nagų. Kaip galima tai padaryti, kad nesuvaryti savo kutikulu? Visų pirma, jūs turit 5 pirštų, taip, 5 pirštų, visokių neduoda prisijungti. Jums bus įrašas, gerai, tada kol kas paliekam, aš dabar nieko negaliu padaryti, nes kol kas paliekam, gerai? Taip. Ar viskas aišku su tais atsiskaitimais darbų? Kiek darbų reikės padaryti? Aišku, jūs galite ir nieko nedaryti. Įmanoma iš vis nieko nedaryti. Įmanoma tik tai nusipirkti kursą ir galvoti, kad viskas bus tvarkoj. Bet taip nebus, todėl kad visą laiką reikia dirbti ir be darbo iš vis nieko nebūna. Aš pati tokia, kuris yra žmogus darbštuolis. Vakar, pavyzdžiui, pabaigiau darbą 10, paskui padariau dar pasportavau čiučiut ir miegot nuėjau 2. Tai kiekvieną dieną aš taip gyvenau. Ir jums siūlau dirbti, tada bus tikslas. Gerai. Iš to. Dabar aš tik nuimu savo nagiuką, jūs galite dabar su manim nuimti nagiuką. Kažkas gal net suspės su manim, o kažkas gali pavėluoti su manim padaryti. Priemonių jūs jau žinot, kokių reikia. Mes išsiuntėm prieš tai. Jeigu dar, mergaitės, jeigu jūs norit tų slaidų, tos knygutės, kurią aš padariau, parašykit man pliusiukų, mes jums jų atsiūsime, bet ten jūs matyt, nieko tokio nėra, tik tai nuotraukos ir taip, kad preliminariai kažką paaiškinti. Realiai pats svarbiausias yra dalykas, tai yra praktika. Tai jeigu norit, dėkite čia tą pliusiukus ir dar jūsų grupė, jinai, kaip aš jums jau pasakiau, jinai jau yra 3. Ir yra įrašai iš kitų grupių. Kas nori, rašykit man, aš jums dar galėsiu atsiųsti įrašų iš kitų grupių, bet ten yra YouTube'as. Ten viskas buvo YouTube'e ir gali būti taip, kas skirsis dizainai, nes kiekvieną kartą aš duodu viską skirtingai.
bet jeigu bus įdomu, tai turėsit žiauriai daug tos video medžiagos. Gerai, ruošiam. Kas yra naujokas? Aš nuėmiau su freza per telefoną, gali pasidaryti fotoslaido iš karto. Nu, taip, galima ir taip. Taip. Ir dar ir tie įrašai bus. Taip, gerai. Pasakoju, dar kartą sakau, kad yra skirtingo lygio meistrų. Tai mes dabar su jumis su atstumė. Aš vėliau priartinsiu. Dabar aš nieko tokio sudėtingo nedarau. Aš dabar tik tai tvarkau kutikulę. Pušeris. Taip, naudojam pušerį. Čia dar, žinau, yra mūsų trenerių. Taip pat malonu mergaitės jūs matyt. Taip, į vieną pusę. Mergaitės, dar pasakosiu. Žiūrėkit, kada pas jūs nepavyksta išvalyti gražiai šonuose, jums reikia pajungti jūsų frezą į kitą pusę. Dar jums žinot, dar ką pasakysiu. Iš tikrųjų, visų laivų, visų filmuoja savęs, todėl kad vėl iš mano praktikos, kiek mes kvietėm modeliukų, čia net nesvarbu, ar karantinas ar ne, tai tie modeliukai vis tiek negali taip padaryti nagus, pristatyti gražiai prieš kamerą, kad būtų viskas, kad viskas gerai matytųsi. Gerai, tai mes padildžiavom iš pat pradžių į vieną pusę, dabar mes dildžiuojam į kitą pusę. Taip? Ir pavalom mūsų kutikulę. Kas turi labai daug kutikulos, tas dabar tvarko tų kutikulų. Taip? Visas mano dizainas nėra nudildžiuotas. Kodėl? Todėl, kad pas mane yra seno dar dizaino likučių, bet tai nėra problema. Tai nėra problema, todėl, kad mes vis tiek ant viršaus dėsim dizainą ir taip, ir dabar mes priartinam ir jau galėsim dirbti. Čia aš savo pažymėsiu su rašikliu, kur geriausia yra vaizdas. Va čia, kur aš dėsiu visą laiką pirštą. Ir jūs tada matysit, nes tada kitaip aš nebematysiu. O čia taip jūs matysit mano ranką, kur gerai matosi. Lyg tai ir nagas mano yra toks paruoštas. Taip. Taip, nagas yra paruoštas. Gerai, ir man dabar reikia dėti prepas primeris bazę, bet čia aš nieko tokio naujo jums nepripasakosiu. Prep, primer. Rinkinukai, kas turi jų, tai yra labai viskas patogu. Jeigu naudojat iš kitų įmonių, tai nėra jokios problemos, tai jums reikia bet kokio naribaluotojo. Taip. Ir dedam primerį. Ir dabar aš kai ką jums noriu papasakoti. Ir todėl aš dabar kol kas nedėsiu bazės specialiai. Mums reikia formelių, kurie vadinasi universal. Ir formelės egzistuoja labai skirtingos. Formelės egzistuoja iš aliko. Alikas. Tai formelės va tokios, kurie yra labai gaubti. Matot, va tokie jie, va taip. Matot, taip, jie labai žiauriai gaubti. O šitie, matot, jie yra tiesesni. Ir tie yra geri. Ir jie yra minkšti. Ir su jais yra viskas tvarkoj. Ir su jais įmanoma padaryti normalų architektūrą. Bet dėl to, kad mes su jumis nepripratom, kad mūsų nagai
žiūrėtų į apačią, mes jau turim tą pripratimą, kad mūsų nagai žiūrėtų jau tiesiai. Todėl yra formelės, kurios yra tiesesnės. Jie vadinasi universal. Visur rinkinukuose jų buvo. Kas jų neturi, taip pat nėra problemas, jūs vis tiek galėsit padaryti ir turėti tą visą vaizdą, tai nepergyvenkit, viskas bus tvarkoj. Tik tai tuos, kas jų jau turi, jiems bus paprasčiau. Dabar pradedam apie pasirinkimą formelės. Žiūrėkit, mergaitės, va čia yra svarbus dalykas. Kaip išsirinkti formelę, kad jinai, va čia viskas yra pažymėta, čia jau iš kursų. Aš dabar paimsiu keletą formelių. Taip, paimsiu dar vieną, va tokią labai mažą, tik tai gražią paimsiu. Ir mergaitės, kiek pas jūs formelių bebūtų, yra kas perka po 20 vienetų, yra kas po 10 turi, jums jų užteks visam jūsų gyvenimui. Jie beveik nelūžta. Ir jų valyti manoma. Todėl, kiekis nėra svarbus. Jums svarbu yra formelių turėti. Ir paimsim labai didelį. Pavyzdžiui, tokią. Ką, klijuojam ir žiūrėkit, kaip stipriai užlenda ant mano volelių. Taip, man nebetinka tokia formelė. Per stipriai užlenda, labai manau, kad matosi. Aš labai gerai matau, nes aš dabar matau net iš 2 kompiuterių. Labai gerai matosi, matot, kad labai stipriai užlenda. Tai tokia formelė mums, aišku, nebetinka. Dabar specialiai paimsiu, taip kaip jūsų, gerai, nes aš net nežinau, kaip jūsų išjungti. Kol kas adminas išėjo. Taip, žiūrėkit, kada mes paimam mažesnę formelę, matot, jinai atsistoja. Aš ją net negaliu priglausti, pastatyti. Ir matot, kada jinai atsistoja, šoninė, apatinė, jinai vis tiek man trūksta. Tai man kvadratų jinai realiai nebetinka. Šiandien pas mus, neužmirškit, yra kvadratas, gerai? Todėl, kada yra mažos, mums nebetinka. Mums reikia nuo vieno šono iki kito šono, taip, kad jinai apgaubtų ir kad jinai čiučiut užlistų. Žiūrėkit, tokiu būdu. Taip, kad jinai būtų. Taip, kad jinai būtų. Jūs matuojat šalia kutikulos ir kad jinai būtų tokia. Žiūrėkit, aš jums dar čia ir iš kitos pusės tas pats iš kitos pusės. Jinai užlenda. O kaip jinai atrodytų viens prie kito? Viens prie kito jums tinka migdolui. Jeigu mes kalbam apie kvadratą, tai būtų geriau, kad nedėti nieko šonuose, čiučiut didesnė, čiučiut. Taip, toliau imam. Formelės turi savo žymėjimą. O čia pas mane yra 4. Paimsiu aš 5. Žiūrėkit, nuo vieno šono iki kito jisai yra idealiai. Tai ir net čiučiut mažesnis. Tai jeigu man daryt migdolą, tai man tinka būtent šitą formelę, kad daryti migdolą. Jeigu mes kalbam su jumis apie kvadratą, mes šiandien kalbam apie kvadratą, tai aš imu čiučiut didesnę. Dar kartą, jeigu migdolas čiučiut mažesnė arba 1:1, o kvadratui čiučiut didesnė. Dabar, čia nebūtinas dalykas, bet jūs galit pamatuoti savo ilgį. Mes matuojam savo ilgis. Ir čia yra paslaptis, kaip išgauti idealių ilgių ant visų nagų. Idealų ilgį ant visų nagų. Ką aš norėjau pasakyti, ant visų nagų klientai. Tai jums reikia paprastai nupiešti ilgį. Žiūrėkit, viskas pas mane yra pažymėta. Gerai? Taip, viskas pas mane yra pažymėta. Toliau, ar reikia visą laiką dildžiuoti laisvą kraštą? Ne, čia nebūtina dildžiuoti laisvą kraštą. Bet jeigu pas jūs nagas natūralus labai išplatėja, jums reikia šituose vietose nudildžiuoti laisvą kraštą.
Pažymėkit savo, kad jūsų laisvas kraštas jums atvirkščiai čia padeda. Pas jūs materialas nebėga taip stipriai iš apačios, negu jeigu pas jūs nėra laisva krašta. Žiūrėkit, jūs dar taupot laiko ir ant tuo. Suprantat mane? Dar kartą. Jeigu pas jūs yra laisvas kraštas, ilgi labai nagai natūralūs, jūs jų nedildžiuojat, jūs tik tai dildžiuojat šituose kampuose. Ar jums viskas yra aišku? Ar viskas yra dabar tvarkoj? Taip. Apie laisvą kraštą. Taip, nu ką, dabar mes dedam su jumis bazę. Kodėl aš dabar nedėjau ją prieš tai? Todėl, kad aš jums norėjau papasakoti būtent... Todėl, kad aš norėjau jums papasakoti apie tuos laisvus kraštus. Gerai? Taip, dabar dedam baziukę. Kaip aš jums vėl, čia yra naujokės. Ir jeigu norit dirbti greičiau, o jūs tikrai norit dirbti greičiau, tai jūs dedat ant kiekvieno piršto, va taip po lašą baziukės ir paskui su teptuku, va taip gražiai viską sudedat. Paskui buvo klausimai, viskas gerai jo. Paskui buvo klausimai pas mus, dabar polimerizuojam bazę, apie skystį lipnumo valiklį. Ir skystį, kurio reikia naudoti, kad dirbti su akrigėliu. Tai gali būti mūsų Universal Liquid vadinasi, kuom jisai ypatingas, dėl to, kad jisai turi kvapą gučiai. Viskas, jokių kitų ypatingų dalykų jisai nebeturi. Ir ką dar norėjau pasakyti, paimat bet kokį spiritą ir drąsiai galit naudoti. Jeigu nedaug dieve dabar pasibaigė visi spiritai ir viskas yra uždaryta, tai patys pigiausi kvepalai, kvepalai moterų, jie taip pat yra 90% turi spirito ir taip pat galit jų naudoti. Jeigu jau nedaug dieve neturi spirito jokio. Gerai, toliau varom. Čia aš jums tokį lifehackų pasakoju. Mums reikia bet kokio skaidraus gėlio, bet jisai turi būti labai skaidrus. Ir dabar mes labai plonų sluoksnių su jumis dedam į vidų mūsų formelės. Neužmirštam, mes darom su jumis kvadratą, to aš priartinsiu, ir ant pačių tų formelių yra žymėjimas pačio kvadrato. Kam mes tą skaidrų dedam? Čia tam, kad mūsų dizainas atsidurtų kaip akvariumas būtų. Formelė turi viduj savo tokį apgaubimą trupučiuką. Nu taip, jinai išlenda čia per šitą kraštą. Jūs į vidų to apgaubimo dedat lašą čiučiut didesnį. A čia jūs nuimat, nes jums šalia kutikulos medžiagos iš vis nereikia. Čia jūsų yra kutikulė. Patraukiam ir dabar paimam visų blizgučių, ką mes ten turim. Rinkinukuose buvo labai graži folija, vadinasi Real Gold arba Real Silver. Nu, nežinau, man silverą norisi dabar, bet čia nėra svarbu. Ir va tokia jūs dar turėjot foliją. Jinai yra kerpama ir ją reikia nukarpyti. Kas ką turi, naudoja savo. Čia nėra ten jokių ypatingų dalykų. Vat man patinka tos folijos, aš jų pakerpu ir mes jų panaudosim. Jie žiauriai gražiai atrodo tos folijos, žiauriai. Ir mes su jumis su teptuku jų dadedam ir va čia klijuojam. Taip. Nu, čia jau kaip pageidavimo koncertas. Paskui va šitą foliją Real Silver, kurią mes taip pat ją panaudosim. Būtų klausimas labai geras, bet jūs neužduodat. Tai būtų labai geras klausimas.
Kaip dirbti su klientėm? Taip, ant 10 pirštų. Tai reikia dizainą geriau daryti iš karto ant 10. Būtų taip daug geriau. Ir ant 10 iš karto polimerizuoti. Va taip būtų daug geriau. Va taip. Aha, va taip atrodo, žiūrėkit kaip fainai. Tai va, nu, man asmeniškai žiauriai patinka. Tai paskui aš norėčiau kažkokio, ne tik žiemą, kad būtų pas mane, aš norėčiau kažkokiu tokiu akcentų duoti. Tai mano akcentas bus pigmentas, tuo aš jį dadėsiu. Ir aš paimsiu rožinį, kas gavo ten su rinkinukai, yra su pigmentais, jie yra pas mus maišymui ir dar dizainams. Va tokį paimu. Nu, bet kokį, jūs čia, sakau, pageidavimo koncertas. Paimam čiučiut ir pabarstom. Va, žiūrėkit, va, nu, va, jisai va tokie splešai tokie, nežinau kaip pavadinti, bus gražu, bus įdomu. Ir galim trupučiuką šitą pigmentą įspausti. Tokią abstrakciją mes su jumis padarysim. Taip, dabar mes visą šitą reikalą polimerizuojam. Kiek mes polimerizuojam? Nu, užtenka iš tikrųjų 30 sekundžių. Užtenka 30 sekundžių polimerizacijai. Ir dar kartą, jūs, pavyzdžiui, polimerizuojat ir visų 10 pirštų polimerizuojat. Visų 10 pirštų. Ir dabar mes ruošiam su jumis akrigėlį. Žiūrėkit, nu, va toksai, va taip atrodo jau pagamintas mūsų dizainas. Va taip matosi, jau matosi. Aha, labai gerai. Va čia yra mūsų pagamintas toks dizainas. Taip, ir aš dabar dadėsiu. Aš mėgėja maišyti. Jūs taip pat, va, rinkinukose jūs turėjot tokių blizgučių, kas neturi, tas gali kažką išsirinkti iš savo turimų. Jums reikia paimti kažkokių blizgučių, kurie jums duos atspalvį, bet nebus tokie labai ryškus, kažką balto, kad sumaišyti su akrigėliu. Imu paletę. Taip, imu patį akrigėlį, kas turi va tokią spalvą, kas turi va tokią spalvą. Pas mus yra dabar, nu, ne spalvų pasirinkimas, taip, o yra realiai išbandyti techniką, suprasti ją ir išgauti gražų nagą. Palei architektūrą taip pat, tai yra mums svarbus dalykas. Taip, toliau mes imam su jumis pušerį. Kas naudoja pušerį galima naudoti, kas naudoja lopatėlę, čia jau taip pat pasirinkimas, kas kaip priprato. Ir mums reikia skysčio. Aš vat dirbu va taip, mano skystis. Va čia taip vat. Aha, nematosi va taip. Va, ant buteliuko mano skystis. Įpiltas man va taip patogu. Matot, aš dedu ir man pastoviai jisai yra šlapiai, nu, galiu naudoti. Taip, dabar aš paimu akrigėlio ir aš iš karto neteisyklingai paėmiau. Jeigu jūs norit paimti, kad būtų pas jūs kuo mažiau burbuliukų, imkit iš šono. Imkit šonuose. Tada pas jūs bus kuo mažiau burbulų. Paimam. Jeigu jums patinka tokia spalva, jūs galite paimti buteliuką iš seno gėlio ir primaišyti ir turėti visam klientams naudoti. Visam naudoti klientams.
kad nemaišyti kiekvieną kartą, nes šitą spalvą, jinai tokia, mes gausim labai einamą. Mes gausim va tokią akrigėlį, kuris yra, žiūrėkit, su blizgučiais. Nu, žiauriai gražiai atrodo jisai ir, nu, paprasta, nieko sudėtingo nėra, tik tai paimk ir sumaišyk. Taip. Dabar mes paimam su jumis formelę. Viduj pas mus tos formelės yra supolimerizuotas jau dizainas. Dedam va tokį lašiuką. Preliminariai va tokiam ilgiui va toks lašiukas. Apžiūrėkit kiekį. Ir paskui paimam su jumis teptuką. Taip, teptukas. Bet aš jums pasakojau pradžioj apie teptukus. Tai va teptukas turi būti apvalus. To aš jums parodysiu. Vat matot, apvalus galiukas. Nesvarbu, natūralus ar nenatūralus plaukas. Natūralus gyvena ilgiau, bet esmė va ta pati. Ir jums va reikia taip prispausti ir žiūrėkit, mes su jumis maksimaliai sudedam. Jeigu pas mus būtų migdolas, tai liktai ir visko užtenka, bet mes tai su jumis darom kvadrato, mums neužtenka. Paimam daugiau lašo ir dadedam. Tai mes net iš karto su jumis sumaišėm reikalingą kiekį. Būna, kada mergaitės išsiganda ir sako, oi, kiek daug. Bet kada jūs dedat po truputį, nu, vat kaip jūs, pavyzdžiui, darot paprastą tą korekciją, taip, ir dedat po truputį, tai tada jūs realiai nematot kiekio to gėlio, kiek jūs imat. Dabar dėl to, kad aš imu su jumis iš karto visą storumą nago, o mes beveik niekur nedadėsim, tai jums taip ir atrodo, o kiek čia daug, kiek čia jinai prikrovė. Realiai taip nėra. Mes su teptuku su jumis padarom čia tiesią liniją, ką mums 100 kartų dildžiuoti. Ir mūsų klaida būtų, jeigu pas mus, žiūrėkit, taip priartinsiu, va taip, nededam va šonuose daug, nuimam. Tai vat pas mus turi būti viskas vienodai, taip, žiūrėkit storumas, jeigu šalia kutikulos, o čia buvo daug, aš čiut nuimu, taip pat nėra problemos. Taip, matot, vat aš jums dabar duodu apžiūrinėti visą kiekį, visą storumą formelės ir kam reikia darot screenshotų ekranų, va taip, apžiūrinėjom, va taip atrodo ir aš viršaus bus va toksai jisai. Ir dabar klijuojam. Dabar atkreipiam dėmesį, kad kada mes klijuojam, turi būti atstumas iki 2-3 mm. Atstumas nuo kutikulos. Taip. Kam mes tai darom? Vat pažymėkit ir jeigu prilipdysit prie kutikulos, paskui bus labai sunku atklijuoti. Dar mergaitės, vat šitą dalyką būtina. Nesiųskit man darbų su netvarkyta kutikulė. Čia ne todėl, kad aš esu tokia taip, čia todėl, kad jūs turit priprasti prie to, kad jūsų galutinis darbas privalo būti švarus, taip, ir jisai turi būti tobulas. Todėl aš jūsų ir noriu, todėl aš jūsų ir spaudžiu, kad jūs privalot visą darbą padaryti, tvarkoj. Nedarykit, prašau, aš jūsų kaip žmogus prašau, kad nedarykit, aš padarau nagą, o kutikulė, tiek to tą kutikulę. Viskas turi būti idealiai pas jūs. Gerai, klijuojam. Šoninė apatinė paralelė, vainai. Ir vidutinė nago linija, va. Pas mane
šita šoninė vidutinė turi atsistoti tiesiai. Taip. Paskui mes priklijuojam ir čiučiuką prispaudžiam. Pas mane išlenda materialas. Materialas išlenda, aš šitą materialą va taip gražiai sudedu šalia kutikulos. O ten, kur jisai išbėgo, aš jį patvarkau. Va taip atrodo. Šoninę apatinę mes pastatom, kad jinai stovėtų tiesiai. Dabar man va čia trūksta, nu jūs matot, kad realiai trūksta. Aš arba va tokiu būdu dar dadedu, arba net nepergyvenu, todėl kad tuoj bus vienas fintas. Ir jeigu jums reikia tvarkyti, jūs dar tvarkot čia. Kada pas jūs yra labai didelis kiekis vat per vidurį, jūs galite jį gražiai va taip išvaryti ir padaryti iš to kiekio, padaryti šoninę apatinę. Supratot mane, manau. Tai. Va taip mes priklijavom. Dabar žiūrim, kad vidutinė nagų linija tiesiai žiūri, ar tiesiai stovi mano formelė. Taip, nu, man tiesiai. Taip, nu tiesiai. Vėl čia išbėgo gėlės, mes jį nuimam. Taip, ir dabar 30 sekundžių polimerizuojam. Statom ant savo lempos 30 sekundžių ir polimerizuojam. Taip, dabar apie spaudimus. Yra va toksai pas mane prietaisas, jisai nėra būtinas, visi skirtingai spaudžia. Ir taip pat yra spaustukų, bet taip pat nėra būtinas dalykas, visi taip pat sakau skirtingai, kas turi ten pincetų, kas ką turi. Mums yra svarbu, nu, kaip rezultatas, taip, mūsų viso darbo. Kur galima gauti va tokį prietaisą? Čia yra iš senukų, iš elektro ten prekių, ten kur yra visi, kaip čia vadinasi, ne tubai. Kaip lietuviškai pravada užmirštų. O, nepasakysiu to. Nu, ten, kur su elektra, ten rozetės visos yra. Tai va ten yra toksai dalykas. Galit nusipirkti savo, užsisakyti iš interneto, bet jisai nėra būtinas ar privalomas. Jūs galit lygiai taip pat dirbti ir su pincetais. Sako, negirdžiu, darau viską kartu. Nu, super, bet vis tiek aš manau, aš tikrai galvoju, kad bus įrašas, jeigu įrašo neduok dievė, su ta technika kažkas atsitiks. Tai, nu, teks filmuoti dar kartą. Gerai, dabar mes su jumis nuimam ir mes jau turim labai platų tokį nagą. Mes paimam ir prispaudžiam. Kas neturi va tokį dalyką, spaudžia su pirštais. Matot, aš galiu tai padaryti su pirštais. Ir jūs galėsit. Spaudžiam su pirštais. Jeigu jūs turit tokį dalyką, tai tada jūs imat ir va taip prispaudžiat. Nuo stres zonos iki galiuko. Prispaudžiat ir varot į lempą. Jeigu pas jūs išbėga, va kaip pas mane, mes jį nuimam. Ta puslytė, kuria yra viduj, jinai ant nešiojimo nieko nebebus, viskas bus tvarkoj. Šita puslytė dėl to, kad yra prispaudžiamas ir tai yra viskas gerai. Taip, dabar polimerizuojam jau 90 sekundžių, kad normaliai jau sutvirtinti. Kas turi pincetą, varo į lempą su pincetais. Gerai? Ir dabar mes padildžiuosim. Taip. Taip, taip, taip. Aha.
Tai šiandien visas turėsit ką veikti. Kaip gražu. Nu, dar negražu. Dar bus. Dar bus. Taip. Va, žiūrėkit. Ir iš tokio plataus nago įmanoma išgauti va tokį grožį. Taip. Kodėl man tie, aš nežinau, kaip jų lietuviškai net pavadinti. Angliškai aš čia pavadinčiau splash. Nu, tipo kaip tokios kažkokio jūros, nu ne esmė, karočią, esmė apie dizainą, kad mes išgaunam su jumis va tokį dizainą ir žiūrėkit, šoninė apatinė, jinai nusileidžia, kada jūs prispaudžiat šoninę apatinę, jinai nusileidžia. Aš dar matau, kad mano nagas dar nepapolimerizuotas, man teks dar polimerizuoti. Taip, kodėl taip nutinka? Spaustukas nepraleidžia spindulių. Mes dėjom dizainą, prisimenat, buvo slaidas toksai, dėjom dizainą, todėl mes dabar su jumis polimerizuosim va taip dėsim. Ir dar mes su jumis nedėdėjom ne tik dizainą, bet ir dar blizgučių. Todėl viskas yra sunku ir todėl taip viskas vyksta. Jeigu nori dirbti greičiau, būtent su klientėm, su visom tom prikolais va tokiais, ne, su tom priemonėm, tai geriau turėti 10 spaustukų. Tada jūs ant 10 pirštų kabinot ir jinai va taip įlenda į lempą. Tada jūs tiek laiko nenaudojat visiems tiems dalykams. Taip. Jo, rytoj pas mus dar bus dar įdomesnė diena, bet vėl, mergaitės, labai prašau, padarykit, gal ne šiandien, gal jau vėliau, nes 2 mėnesiai duota, tik tai eikit step by step, tada jums bus daug paprasčiau dirbti. Daug paprasčiau dirbti ir eikit step by step. Ir dar kartą, kas norės įrašų senų ir kas norės PDF formato tų slaidų, rašykit man į e-mailą, nes jūs iš mūsų gaunate e-mailus. Atsakote tą e-mailą ir mes iš karto gaunam, aš matau visų e-mailų. Iš karto aš viską matau, tuos e-mailus. Ir mes atsiųsim jums tų senų visų įrašų. Tik tai, mano nuomonė, jūs praeikit va dabar šitą kursą su manim ir paskui žiūrėkit kitą, nes čiut vis tiek programos skiriasi. Tai va taip, turėsit ką veikti. Viskas, manau, kad jau depolimerizuota jau visiškai. Nu, viso. Jo, jau mirtinai čia. Taip, dabar mes su jumis apžiūrim. Taip, dabar mes apžiūrim apie šoninę apatinę paralelę. Tam, kad suprasti šoninę apatinę paralelę, mums reikia dilės. Iš tos pusės man jos visiškai užtenka. Jūs nematot, va taip, nu žiūrėkit, va čia užtenka. Taip. O iš šitos pusės man asmeniškai čiut va čia trūksta. Nu matot. Tai taip pat sakau, čia nėra problemos šitas nagas, todėl kad jisai yra vanagas ir jūs vis tiek, kada statot šitą formelę, jūs statot ją ale čiut į viršų, taip, dėl vanagui, tai jam būna, kad trūksta. Jūs paimat ir va čia va tokiu būdu dadedat, kur jums trūksta. Paskui paimat teptuką. Ir žiūrėkit, vat į vidų gražiai va čia viską sudėliuojam. Taip. Ir jau matosi, kad man nieko nebetrūksta. Tai viskas darosi labai greitai. Kaip aš darydavau su savo klientėm arba kurso metu, kaip mes gyvai tai darėm. Mes tai darėm, padarom ant visų 10 pirštų, visų dizainų, viską, visų tipsų tų priklijavom
Ir paskui ant visų 10 pirštų mes žiūrim va šitą, ar yra kažkur trūkumai, ar nėra. Labai dar dažnai, kada jūs dirbat, va čia trūksta, jums nepavyksta taip gražiai sudėlioti, nu žiūrėkit, va čia, nu gražiai viskas, aha, to va taip, viskas yra gražiai sudėliota. Pavyzdžiui, jeigu pas jūs yra čia trūkumas, tai jūs galite taip pat dadėti, paimat tokią siūlą iš akrigėlių ir va šitoj zonoj dadedat. Taip pat nėra problemos, bet reikia taip dadėti ant visų 10 pirštų. Tada jūs stipriai savo taupot laiko. Ir aš dabar polimerizuoju tą visą laisvą kraštelį. Taip, ir dabar mes su jumis šoninė apatinė. Kas prisimena mano slaidų? Tai mano slaiduose buvo, jeigu jums patinka jūsų architektūra nago, tai jums reikės padildžiuoti ir bus tik tai 4 žingsniai. Nu viskas. Atkreipkite dėmesį, ant viršaus lipnumo nėra. Va taip dirba formelės. Lipnumas yra iš apačios. Valykit dar iš apačios. Jeigu nenorit, kad jūsų freza pastovi valyti patį angaliuką, tai kas? Tai niekas. Tai jums reikia nuvalyti lipnumą iš apačios. Va. Taip, dabar aš paimu savo mėgstamiausią angalį, pasiruošę. Pavyzdžiui, tai būtų mano 10 pirštų. Paimu mano stebuklingą nagiuką ir pradedu nuo laisvo krašto. Laikau tiesiai. Taip, pristatau jums, jūs vat matot dabar tiesiai. Tiesiai. Viena paralelė. Kita paralelė. Taip pat tiesiai dildžiuojat. Šitas dildžiavimas iš tikrųjų buvo paimtas labai seniai ir jisai buvo sugalvotas manim seniai iš dar paprasto dildžiavimo. Dildžiavimas tai būtų vienodas. Jų dildžiavimas yra vienodas išskyrus va šitos zonas. Ką aš dar norėjau pasakyti? Mergaitės. Gali būti taip, kad jūs prispaudėt per daug. Nu, pavyzdžiui, pas jūs yra duobė, nes čia yra klaida, pas jūs yra duobė va šitoj zonai. Nu, prispaudė su spaustuku ir va toksai, nu, gaunasi įdubimas. Ir iš šitos pusės. Ką daryti? Paimti skaidrų gėlį ir uždėti ant šitos zonos. Tai reiškia, kad jūs perspaudėt. Jeigu jūs nenorit perspausti, egzistuoja va tokie dalykai, žiūrėkit. Nu, jeigu jums nutiko arba norit kontroliuoti savo arką, paimat va tokių lazdelių, jų kaina ten 7 eurai. Jie, nu, yra arkoms daryta ir įdedat į vidų jūsų arkos. Lazdelių yra 6 dydžių, įdedat į vidų arkos, čia dar prieš spaudimą. Ir va taip einat į lempą, va tokiu būdu, va su tokia architektūra. Kam tai trukdo, jūs kerpat jų per pusę. Aš suprantu, kad tipo ale nelabai patogu, bet suprantat, tos lazdelės, jie kontroliuoja jūsų arką. Jos nėra privalomas ir jos nėra reikalingas meistrams, kurie jau yra su patirtim. Kurie yra be patirties, tai joms geriau turėti tokių lazdelį. Nu va, žiūrėkit, viena paralelė, kita paralelė, jau realiai matosi, kad viskas bus ok. Ir dabar mes, trečias mūsų žingsnis, mes praeinam šalia kutikulos. Aš einu va tokiu ratu, pradedu nuo vienoje augimo zonos, iki kitos augimo zonos. Žiūrėkit, judesiai vat pradžiuokiams.
mes praeinam su jumis, vat, atlaisvinam tą kutikulę ir paskui va toksai yra judesėlis. Matot, tam. Ir šitas judesėlis mums padeda sutvarkyti mūsų apeksą, kad jisai būtų toksai tvarkingas. Va taip atrodo mūsų nagiukas, kada jisai jau yra padildžiuotas. Kutikulos yra labai švarios. Va, taip viskas atrodo. Ir dabar žiūrėkit, va čia, kaip aš sakau, pageidavimo koncertas. Aš taip nedarysiu, aš tik papasakosiu. Galima dar padaryti va taip, ir tada pas jūs bus idealus tiesus paviršius. Bet jeigu jūs padarysit va taip, tiesiai pradildžiuosit, jums teks dar va taip tvarkyti. Tipalę sujunginėjimus daryti. Man taip nenorisi, man ir taip viskas yra tvarkoj, tai aš dabar dirbu su šoninė apatinė paralelė. Ir man jos visiškai, visos tos architektūros ir taip užtenka. Tai aš net taip nedarysiu, todėl kad tas judesėlis yra labai sunkus. Man va taip kaip atrodo, man ir taip aфиgenai. Vat realiai, žiauriai gražu. Kam čia dar tvarkyti tą visą paviršių? Taip, jeigu mes, aišku, su jumis dildžiavom va taip vieną paralelę, va taip aš jums pastatysiu, va taip vieną paralelę ir va taip pas mus buvo kita. Aišku, kad čia atsirado tokie nelygumai. Tai jų čiut-čiut reikia sudildžiuoti. Jums paviršių realiai dildžiuoti beveik nebereikės. Gal ten čiut-čiut ant apekso pažiūrim, man viskas yra likti ir neblogai. Toliau dar jums papasakosiu vieną tokį paslaptį, kaip tikrinti šoninio apatinių paralelių. Vat jūs dildę pristatot va taip ir jie turi atsirasti ant vieno lygio pas jūs. Dabar mes paėmam su jumis angaliuką, vėl tą patį ir išdildžiuojam iš apačios. Žiūrėkit, kaip dildžiuoju. Jeigu pas jūs yra labai storas tas nagiukas, vat gavosi taip, kad jūs jau ten prikrovėt labai daug, tai jums reikės angaliuko vat tokios formos kažkokios. Arba tokios formos. Kad išdildžiuoti, nes šitie angaliukai, jie yra aštresni ir didesnė negu mano tas. Tai va aš, kad galiuką dabar greičiau išdildžiuoti, aš paimu šitą angalę ir, pavyzdžiui, dar išdildžiuoju. Pagrindinė visą tą storumą aš dildžiuoju. Aišku, jeigu pas jūs yra galimybė dabar padaryti kažkam kitam ne savo, tai bus labai gerai, bet aš vis tiek jums siūlau pabandyti ant savęs, kad nebūtų streso, nebūtų paskui jokių isterikų ir dar mergaitės. Čia reikia prisiminti visam gyvenimui. Technika yra nauja. Ir jeigu iš pirmo kartą nesigaus, tai yra taip pat normaliai, taip ir turi būti. Neegzistuoja tokių technikų, kurių ateini ir esi ten jau Einšteinas. Ne, tokių neegzistuoja. Egzistuoja tik tai darbas, darbas ir darbas. Bet koks yra pliusas? Žiūrėkit, labai daug taupom laiko
taupom laiko būtent ant dildžiavimo. Formelių, kad normaliai išmokti statyti, reikia metus laiko. Kad išmokti normaliai statyti formelių būtent viršutinių, nepaprastų, metus laiko čia paprastiems. O kad išmokti statyti formelių viršutinių, tai užtenka kažkur mėnesį laiko. Tik tai reikia praktikuotis. Todėl aš sakau, kad čia yra stebuklas. Toliau, jūs man galite pasakyti, o ką daryti su tais nagais, kurie turi labai stiprų hiponychium. Nu va, aš jį turiu, nes čia rodomasis pirštas. Pats sunkiausias pirštas yra iš tikrųjų rodomasis. Tai, žiūrėkit, jeigu pas jūs buvo viduje laisvas kraštas va šituose vietose, tai jisai jums padeda ir tas akrigėlis jisai neišbėga. Tai todėl aš jums ir sakiau, kad jums reikia kuo daugiau turėti laisvo krašto natūralaus nago. Toliau, neužmirškit, jūsų hiponychiumas, jisai turi ovalią formą, jisai ne kvadratinis. Todėl jūs žinot, kur yra viršūnė tos hiponychiumo ir jūs, paprastai nedildžiuojat, kur yra viršūnė to hiponychium, o dildžiuojat tik tai šonuose. Vat aš dildžiuoju ir man neskauda, nes jisai pas mane yra, o jisai man neskauda. Toliau, kada jūs dildžiuojat, kad jisai, žiūrėkit, aš jį dar nedarau jokių va čia duobių viduj, aš dildžiuoju ir išeina, kad laisvas kraštelis mano vis plonėja ir plonėja. Va toksai laisvas kraštas gali išlaikyti visam ir jūs galit net nepergyventi. Dabar apžiūrėsim, dėl to, kad visą laiką po frezos reikia patvarkyti čiut šoninio apatinio, nes freza labai dažnai, žinot, jinai išlenda, slysta ir būna, kad jinai nuvaro kampučius. Vat, pavyzdžiui, jinai čiut man nuvarė. Tai aš va čia taip patvarkau ir viskas. Jeigu jums norisi minkšto kvadrato, tai jūs tada va taip statot dilę, išeina va tokiu kampu ir padarot minkštą kvadratą. Jeigu jūsų klientas nepageidauja tų kampų, tai žiūrėkit, kaip mes darom. Va šitų, aš turiu omeny va šitų kampų. Tai mes su jumis tiesiai op ir suapvalinam, čiut, op ir suapvalinam. Nes yra klientai, kurie nori, kad taip atrodytų. Visi labai klientai skirtingai, todėl jums reikia reaguoti į tą, ką prašo klientas. Ir ką, ir mano paskutinis žingsnis čia būtų, tai poliruoti patį nagą. Aš paimu bafiką, bet kokį bafiką. Ir mes tik tai su jumis poliruojam. Todėl, kad pas mus paskui paprastai nesilaikys mūsų topas. Topai mėgsta, kada paviršius yra matinis, todėl mes tai ir darom. Toliau žiūrėkit, ką mes su jumis turim padaryti. Paskui mes paimam poliruoklį. Ieškam poliruoklį. Va tokį guminę. Ir paprastai užbaigiam mūsų darbą. Jūs matėt, kad beveik nebuvo dildžiavimo šalia kutikulos. Ir beveik viską mes padarėm su freza. Todėl ir aš jums ir sakiau, jūsų darbą prieš tai padaryti, patvarkyti kutikulę.
tada pas jūs viskas bus, nu, čia ir kraujo nebebus realiai, nes mes viską darom labai tvarkingai. Taip, dabar praeinam va čia, praeinam kutikulę. Paskui jungiam friziukę į kitą pusę ir vėl praeinam kutikulę. Tada mūsų kutikulė, jinai tampa apvalesnė. Ir va čia dar mes su jumis praeinam patį kutikulę dar. Patį kutikulę praeinam. Ir jeigu mums reikia, patvarkom. Taip, patvarkom. Dabar mes paimam su jumis servitėlę, paimam lipnumo valiklį ir gražiai viską nuvalom. Gražiai. Nuvalom. Taip, paskui paimam prepas primeris. Su prepu mes dar kartą, dėl to, kad mes su jumis poliravom, taip, tai su prepu mes dar kartą su jumis noriebaluojam. Jeigu kutikulė pas jūs yra neapvalios formas, būtinai jas sutvarkykite, kad jinai pas jūs būtų apvali. Toliau, kad išpaleisti klientę tobulai. Praeinam su primeriu, žymėkit savo dar tokį dalyką. Jeigu pas jūs yra burbulų, būna burbulų, būna, kad mes neteisyklingai su jumis dirbam, makaliuzinant ten ir tada atsiranda burbulai. Arba neteisyklingai paėmėm, pavyzdžiui, mūsų medžiagą. Atsiranda burbuliukai ir tada jūs paprastai praeina čiučiu su primeriu ir pas jūs viskas yra gerai. Ir nėra jokios problemos. Taip, ir aš dabar užtepsiu Express Finish. Kodėl aš dabar dirbsiu su Expressu? Todėl, kad jisai duoda violetinį atspalvį. Mergaitės, atsiprašau, užmiršau. Pas mane yra keletą topų. Vienas yra tipalė blogas, kurį aš topą naudoju iš apačios. Tai pirmą, aš tepu iš apačios topiuką. Vėl dar kartą sakau, mes turim tobulai dirbti. Topiuką dabar tepu iš apačios. Nepolimerizuoju ir paimu Express Finishą. Jisai turi violetinį tokį atspalvį, o pas mus yra visas dizainas ale rožinės. Topas yra pakankamai skystas, tai kontroliuokit. Kas nepriprato prie tokių skystų topų. Ir dedam į lempą. Dedam į lempą. Ir dabar mes matysim tą galutinį rezultatą. Taip. Žiūrim galutinį mūsų rezultatą. Mūsų rezultatas gavosi toks. Va tas dizainas su pigmentais, jisai yra, mano manimu, aфиgenas. Gal ir ne žiemą. Bet ir žiemą visai man iš tikrųjų ir nieko. Tai gali diliuoti. Dar vis vėliau norėčiau padarysiu, va toksai mūsų plonytės yra galiukas. Va toksai plonytės galiukas yra. Ir va taip jisai atrodo tas kvadračiukas. Svarbu, kad mūsų kvadratas būtų labai stabilių paralelių. Ką aš turiu omeny? Aš turiu omeny, kad šita ir šita dvi paralelės turi būti paralelės, kad neturi būti jokių. Taip. Matot, paprasta.
Aš turiu omeny dizainą. Dabar nebus paprasta su jumis padaryti tų nagučių первый карта. Слышишь, а теперь можешь мое лицо включить, и я уже все будет. Tuoj aš pajungsiu savo veidą ir mes galėsim užbaigti mūsų visą eterį. Taip, mergaitės, tikiuosi viskas bus pas jūs tvarkoj. Tai kur žiūrėt? Вот это моя камера. Tikiuosi viskas bus pas mus tvarkoj, tikiuosi, kad jūs bandysit dar kartą, mergaitės. Mačiau ir ašarų, mačiau ir viskas tai nedarysiu ir taip toliau, nes aš praktikuoju jau kaip trenerė jau, gal 9 metus, tikrai labai daug. Bet iš pirmo karto nepavyksta, iš antro pavyks. Niekada nepavyksta vairuoti iš pirmo karto, todėl ir duodamas yra 10 valandų vairavimo praktikos ir tik tai teorijos, jūs žinot, kad neužtenka. Dar kartą, ką mes darom? Jūs padarot tą nagą, turi 2 mėnesius ir siunčiat man per WhatsAppą. Dabar mums pakartos WhatsAppą pakartos mūsų administratorius ir darot nagą, darot man darbą tą, nuotrauką siunčiat ir padarykit vienintelį. Dizainai man jūsų nėra svarbu taip, man yra svarbu architektūra. Taip, aišku, kada yra gražu, tai yra gražu, bet darom architektūrą, fotkinam galutinį rezultatą ir taip pat fotkinam su jumis, kaip mes pastatėm formelę. Nes dažniausiai problema bus yra pastatymas formelių. Ir siunčia man į WhatsAppą galutinį rezultatą savo ir formelių pastatymą. Gerai? Toliau, mergaitės, labai prašau dar nuotraukų. Jeigu pas jūs yra šviesos trūkumas, šiandien su jumis spėjau, super, jo. Aš šiandien labai lėtai pasakoju iš tikrųjų. Matot, čia todėl, kad yra kursas ir aš labai plačiai, kada mes darom nemokamų kursų, aišku, ten yra valanda ir tu su tą valandą bandai ten kažką pripasakoti, čia buvo teorijos daug. Ką aš norėjau, jeigu pas jūs nėra galimybės gražiai pafotkinti, prašau, žiūrėkit, iš apačios dedat baltą lapą, ir galit šalia lango fotkinti. Ieškokit, kur yra daugiau šviesos, nes suprantat, blogos nuotraukas, man tai jokios problemos, nieko čia tokio, aš tų darbų, ką dėti į Instagramą, daug turiu. Bet jums tai tikrai galit kažkokių darbų dar dėti į Instagramą, rodyti visiems, kad jūs dirbat, kad jūs tobulėjat ir kad kokybiškai, normaliai padaryti tų nuotraukų, nors vieną nagą. Įdėkit, prašau, foną baltą, taip, ir ką. Ir viskas, darykit darbų. Aš jų laukiu. Viskas, kiekvieną dieną iki 10 vakaro, iki 8, galite siųsti man darbų, aš atsakysiu, nupiešiu jūsų klaidas ir mergaitės rytoj bus lygiai toks pat, tuo pačiu metu, su Zoom platforma, dirbsim iki rytojos, мергайтес. Jums сėкмės. Все. Теперь посмотрим, как это, с какой ссылкой запись, где она, чтобы другие получили ссылку.